Sveiki, mano vardas Tautvydas ir norėčiau su jumis trumpai pasidalinti savo pirmų keletą savaičių įspūdžiais Australijoje bei procesų prieš išvykstant. Kai nusprendžiau studijuoti Australijoje, galvojau, tai bus ilgas ir sunkus procesas, bet gerokai klydau, nes jungtimo kelionės padėjo kiekviename žingsnėje. Ir gavus vizai atsiuntė atmintinę, kurioje buvo surašyta viskas, ko reikės gyvenant čia ir kaip tai gauti. Atvykę, žinoma, norėsit paeksplorinti ir gera žinia ta, kad kaip studentai bent jau Queensland dalyje gausite 50% nuolaidą viešajam transportui. Keliaujant toliau nuo vandenyno, jau reikės nuomotis mašiną arba kooperuoti su vietiniais draugais, kurių čia tikrai atsiras, nes vietiniai yra draugiški, o koledžio žmonių irgi daug. Tai jeigu jums kyla kokių klausimų, prašykit jaunimo kelionėm, arba jeigu turite klausimų man, susisiekti galite per Instagramą.